Labas augustai, tavo draugai sveikina tave su 18 gimtadieniu. Linkime tau gauti teises ir greitai jų neprarasti. Siek savo gyvenimo tikslų. Kaip sėki paskutinį baudą lipdamas sienomis, išmok prancūzų kalbą. Taip gerai, kaip tikras prancūzas. Iš principo, angliškai nešnekėsi. Linkime, kad šią vasarą, kai minsi dviračiu aplink Baltijos jūrą, tavęs nesubaigęs meška Suomija. Filosofuok toliau apie gyvenimą. Kaip tikras realizmo epochos rašytojas. Atsimink, 18 esi tik kartą, į tai atšvęs gimtadienį kaip reikalas ir prisimink, jog moteris kaip vaikas, nemėgink jos peraugoti, jei net nesugebi paguldyti į lovą. O kad būtų linksmiai trumpas anekdotas, vienu žodžiu, blondinė skundžiasi, tuose pietinėse kurortuose geriau jau per daug nesideginti. Kartą aš taip smarkiai įdegiu, kad pagimdžiau negliuką. Sako, bet visada, kad neduoti būna trumpi, bet jie būna nustabos. Taip, kad tu tai mane būtinai paspausk. Laikos, paskrabės, aš buvau, tad tu visi kitą kartą.